Nesustok. Jau ten ant kairės ir už kairę. Nesustok. Greitai, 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 greitai. Vieną neapsivarėj to. Į šalį mesk. Vienas paskui kitą greičiau. Stipriai. Nu geras jau čia, žinai, geras tikrai. Šaunuolis. Oi, geras irgi. Ne prieš, o, net muš prieš jį, gerai, į šalį. Gerai. Kai į lovą. Tai žingsnį žengiai, kritai. Greičiau, Tomu, greičiau. Nu, tai pasiris tą kamulį į priekį, kad smūgis gautųsi. Šaunuolis. Gyti polas 2-2 įmušį. O, tavo, gerai. Nenumuš tą kamulį, pasigauk. Gerai, o šitai, šaunuolį, davai. Šaunuolis. Povilai galų pirštais. Nesustokti tai. Gerai. Į šoną. Nemaišykit. Ai, blemba, geras. Faunuolis. Dar. Faunuolis. Greičiau, titai, išeik. Dar tavo įvartis bus. Gerai. Oi, geras čia.